Mėly broliai ir seserys, šiandieną iškilmingai atlikome relikvijos inauguracijos apeigas mūsų bažnyčioje. Kaišiadorių vyskupas Jonas Ivanauskas, atsižvelgdamas į mūsų parapijos klebono kanauninko Česlovo prašymą parašytą ir Elko vyskupo Jurgio parašytą rekomendaciją, mūsų parapijai paskyrė palaimintojo vyskupo ir kankinio relikviją. Kaulą, kankinio kaulą, tą kūno dalį, kuris gyvendamas žemėje arkivyskupas Teofilius buvo ne tik bažnyčios šventas žmogus, ne tik uolus ir geras ganytojas, bet taip pat ir lietuvių tautos didvyris, lietuvių tautos pasididžiavimas, garbė, netgi popiežius Pijus XI susitikęs su Teofiliumi Matulioniu ir su maldininkais atvykusius iš Lietuvos, pasakė tuos pranašiškus teisingus žodžius. Garbė lietuvių tautai, kuri davė tokį didvyrį. Brangieji, nedaug didvyrių mes turime suradę savo, kur galime nusilenkti jų kūnams, prieiti prie jų kapo. Pasižiūrėkite Lietuvos štai vasario 16-osios akto signatarai. Tik maža dalelė iš tų 20 vyrų, kurie pasirašė Lietuvos vasario 16-ąją aktą, yra palaidoti Lietuvoje. Bet kiek yra brangieji, kurių kauleliai yra ilsisi svetur nuo Lietuvos arba nežinome kur. Kaip Prano Dovydaičio, kaip Antanas Smetona Amerikoje, kaip kiti, Kazys Bizauskas, kurie lageriuose, Mironas Vladas, tremtyse, kalėjimuose arba emigracijoje yra palaidoti. Kiek brangieji 49 metais Lietuvos partizanai vasario 16 dieną pasirašė taip pat išlaisvinimo dokumentą, deklaraciją, kuri yra laikoma kaip Lietuvos nepriklausomybės tęstinumas. Pasirašė Vanagas, kurio štai 60-asias mirties metinės minime, Vytautas, Jonas Žemaitis ir kiti garbingiausi, stipriausi Lietuvos partizanai. Beveik ne vieno iš jų mes nežinome kapo. Tai Butirkuose, tai kalėjimuose, tai lageriuose, tai tremtyje, tai kaip Vanagas kažkur tai patvory palaidoti. Ieškome šiandien tų savo kankinių, kad galėtumėm jiems nusilenkti, kad galėtumėm jiems atiduoti garbę. Pradedame, brangieji, 100-ąjį Lietuvos valstybės minėjimą. Ne už kalnų, už kelias 10 dienų jau skambės visi varpai, pranešdami, kad Lietuvai, nepriklausomai Lietuvai, vasario 16-ąją yra 100 metų. Nepaprastai didelė dovana, nepaprastai didelė, kad mes turime kankinį dabar Punske. Jis yra vienas iš mūsų, jis bus visą laiką. Vyskupas Ivanauskas, ganytojas, šią relikviją, šio kankinio kaulą atidavė, dovanojo, davė mūsų parapijai, kad būtų, kad žadintų, kad stiprintų čia gyvenančius lietuvius, čia gyvenančius katalikus, čia gyvenančius kitų tautybių žmonės ir visus kviestų į atsibudimą, visus kviestų į gražų, prasmingą, šventą gyvenimą. Kai kurie žmonės atsiranda šiandien, būna kalba taip, kad tokia nuomonė sako, mes nelabai suprantam, kad, ką reiškia tas relikvijų gerbimas. Tai pirmiausia, brangieji, labai svarbu atskirti. Dievą mes garbiname, Dievą garbiname. Ir jeigu garbiname, o šventuosius mes gerbiame. Va šitą turėkime ir relikvijų mes negarbiname, bet pirmiausia, jas gerbiame. Duodame jiems joms pagarbos ženklus, bet negarbinimo ženklus. Ir šventieji niekada neužstoja Dievą. Mes galime tik tai Dievą garbinti tų šventųjų gyvenime. Galime garbinti Dievą Teofiliaus Matulionio gyvenime, kada jisai
sugebėdavo visą laiką pasitikėti Dievu ir išvesti žmonės tuo pasitikėjimo Dievu keliu pačiais sunkiausiais laikais, kai buvo karai, kai buvo išvežimai, kai teisiautėjo pavojingiausios melagingos ideologijos. Teofilius Matulionis, giliai suleidęs šaknis į Kristų, buvo tiesos ženklas, tiesos ramstis ir rado tiesą. Ta tiesa jisai rado Kristuje. Kristus yra tiesa. Ir kas randa Kristų, kas pažįsta Kristų, kas myli Kristų, tas myli, randa, pažįsta tikrąją, nesumeluotą tiesą. Taigi relikvijas mes, brangieji, gerbiame, o negarbiname. Bet dabar yra du motyvai, kodėl, ir galbūt ir daugiau yra, kodėl bažnyčia toliau palaiko šitą kultą, duoda mirusiojo kūno dalį. Pirmas dalykas tai yra, kad tai siekia pačius ankstyviausius krikščionybės laikus. Jau antrajame amžiuje yra užfiksuota rašytiniuose krikščionybės istorijos šaltiniuose, kad žmonės gerbdavo ypatingai kankinių kūnus. Ten, kur būdavo nukankinti, koliziejuje ar kokiuose cirkuose, žaidynėse, jie paimdavo tuos kūnus, juos palaidodavo ir nuolatos rinkdavosi prie kankinio. Katakombose melsdavosi prie ir laidodavo kankinius ir melsdavosi katakombose prie kankinių kaulų. Už tai dabar kiekviena karta, kai yra šventinamas altorius, į altorių visada yra įdedamas kankinio už Kristų kaulas. Tai siekia ne 10 metų, ne 100, ne 1000, bet 2000 metų didžiulę begalinę krikščionybės patirtį. Ir yra daugybė stebuklų įvykusių, kai prie kankinio meldžiantis, kai meldžiantis prie šventųjų relikvijų, Dievas išklauso malonės, suteikia malonės, išklauso prašymus, įvyksta stebuklai, išgyjimai, praregėjimai. Ir tą bažnyčią toliau palaiko iš savo tos Dievo veikimo per šventuosius patirties. Antras dalykas. Žmogui iš prigimties yra reikalingas artumas. Žmogui neužtenka tik tai žodžių, tik tai teorijos. Reikalingas tam tikras fizinis prisilietimas, fizinis artumas, žinojimas, kad esi arti. Kada meldiesi šventajam, yra gera turėti paveikslą, kuris paveikslėlį, kuris tau primena tą šventąjį, bet dar yra didesnis fizinis artumas, kada žmogus turi to šventojo net kūno dalį, kaip mes šiandien Punskas turime kankinio ir visą laiką turėsime kankinio ir Lietuvos didvyrio Teofiliaus Matulionio kūno dalį. Žmogui ypatingai, kuris šiandien yra kankinamas vienatvės, uždarumo, kuris yra pasodintas į tam tikrą izoliuotą, dirbtinai sukurtą pasaulį. Kad yra namuose kompiuteris, televizorius, yra radijas, yra kibernetinis kažkoks tai bendravimas, bet iš tikrųjų žmogus kenčia begaliniai didelę vienatvę. Ir štai toje vienatvėje labai reikia žmogui prisilietimo, labai reikalinga tam tikras sušildymas, artumas. Šventieji ateina mums į pagalbą. Šventieji nori prisiliesti prie mūsų. Šventieji nori mums padėti. Šventieji nori būti kartu mūsų gyvenimo kelionėje. Teofiliaus Matulionė, kūną mes čia turime, jo siela yra pas Dievą. Jis yra tarsi mūsų grandis, tarsi draugas, tarpininkas, tarsi su mumis esantis ženklas. Šito gyvenimo jungiantis ženklas. Amžinybę ir šitą mūsų gyvenimą. Brangieji broliai seserys, šiais metais ir visą laiką ateityje žinokime ir didžiuokimės ir dėkokime, kad lietuvių tauta turime tokį didvyrį ir kad turime jį šiandien Punske, nuo šiandien Punske. Amen.